Sveiki visi, siunčiu linkėjimus iš saulėtosios Hurgados ir pusryčiai. Pusryčiai yra svarbiausias mūsų dienos maistas, tad pusryčiaukite gausiai, netgi būdami atostogose. Aš valgysiu kiaušinius ir tuomet papildomai valgysiu avižas, kad būčiau sotus. Tad rinkitės natūralų maistą ir pasilepinkite vietiniais vaisiais, kurių čionais yra tikrai daug. Vienas iš būdų praleisti atostogas ne tik smagiai, tačiau ir naudingai, yra bėgiojimas. Bėgiodami ne tik pasikrausite energijos, tačiau ir sudeginsite kalorijas, kurias suvalgėte prie gausaus pietų stalo. Rekomenduoju bėgioti nedaug, tai yra 10-15 minučių kiekvieną dieną ir to tikrai pakaks. Atostogų metu stiprinkite ne tik kūną, bet ir sielą. Viena puikiausių meditacijų – tai yra vandens stebėjimas. Atsisėskite prieš jūrą, stebėkite bangas ir neturėkite nei vienos minties galvoje. Taip puikiai atsipalaiduosite, bei stiprinsite sielą. Na ir kaip atostogos be baseino? Plaukdami ne tik atsipalaiduosite, bet ir puikiai pasimankštinsite. Skirdami 10-15 minučių kiekvieną dieną, suaktyvinsite savo kraujotaką.